18 Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo dieną jonaviečiai 25 kartą paminėjo tradiciniu bėgimu obeliskas Abraomui Kulviečiui į Jonavą. Šiais metais pagrindinė distancija buvo 15 km. Tie, kurie nesiryžo nubėgti šios distancijos, galėjo rinktis trumpesnės 3 ir 1 km distancijas. Šis tradiciniu tapęs bėgimas yra ypatingas Lietuvos nepriklausomybės dienos paminėjimas. Renginys kasmet pritraukiantis ne tik bėgimo sporto profesionalus, bet ir gausų būrį mėgėjų. Jaunieji bėgikai lenktyniavo 3 km distancijoje, po to vyko liaudės bėgimas ir buvo duotas startas neįgaliesiems vežimėliuose. Pagrindinio 15 km nuotolio bėgikai rinkosi prie Abraomo Kulviečio obelisko Kulvos seniūnijoje. Kiti bėgikai ir renginio dalyviai rinkosi Jonavos Santarvės aikštėje. Gausiausių kolektyvų tapo Senamiesčio gimnazijos atstovai, kurių susirinko virš 400. Antroje vietoje liko Lietavos pagrindinė mokykla, trečiojo užėmė Panerių pradinės mokyklos kolektyvas. Tradiciniame bėgime dalyvavo ir partijų nariai. Partijos Tvarka ir Teisingumas Jonavos skyriaus nariai bėgo trumpąją 1 km distanciją. Bėgiko juokavo, kad nespėjo nei sušilti, džiaugiasi šiltų pavasariškų orų ir puikia nuotaika. Nu, čia tokia trasa, kad net nesušilau. Bet įveikėt, iš galvo, kaip nuotaika. Puiki, oras puikus, nuotaika puiki, super. Dalyvavo 20 narių iš viso. Įskaitant nepilnamečiai buvo 2, o visi kiti partijos nariai Tvarka ir Teisingumas, nes kadangi buvo galima bėgti su šeimom, tai mes sunaudojom tą progą ir bėgo net keli vaikai. Distanciją bėgom tik tai 1 km, ką grupinėjau, o viena mūsų maratoninkė bėgikė bėga į pačią ilgiausią distanciją. Tikimės, kad tikrai bus prizininkė. Po finišo dalyviai galėjo pasivaišinti arbata ir paplaukioti baseinę. Nugalėtojų apdovanojimai ir koncertas vėliau vyko kultūros centre. Kovo 13 dieną, kaip ir kiekvienais metais, kredito unijoje Jonavos žemė sukvietė savo narius į visuotinį susirinkimą. Susirinkime dalyvavo 52 unijos nariai, iš jų 43 nariai turintis balsavimo teisę. Susirinkimą vedė kredito unijos Jonavos žemė valdybos pirmininkas Vytas Vaicekauskas. Šiandieną visuotinis narių susirinkimas ataskaitinės rinkiminės, bet prieš pradedant savo tiesioginę misiją aš norėčiau pakviesti čia atvykusius žmonės, kurie nori padėkoti ir pasveikinti kredito uniją. Tai norėčiau pakviesti Jonavos Viltis, žmonių su negale draugijos pirmininkė, gerbiama Olga Truskauskinė, ir suteikti žodį jai. Aš esu ne tik kredito unijos Jonavos žemė narė, bet ir sutrikusio intelekto žmonių globos bendrijos Jonavos Viltis tarybos pirmininkė, ir mūsų bendrija taip pat yra asocijuotas narys kredito unijos. Ir aš atvykau čia su tokia tikrai malonė misija padėkoti visai kredito unijai Jonavos žemė ir ypač administracijos vadovė poniai Rytai Latviūniniai už 13 metais suteikta parama mūsų bendrijai. Sutrikusio intelekto žmonių globos bendrijai Jonavos Viltis. Padėka kredito unijai Jonavos žemė už jūsų paramą ir palaikymą, už jūsų kilnumą ir dosnumą. Jūsų gera valia teikia neįgaliems mūsų bendrijos nariams daug džiaugsmo. Tikime, kad gražių minčių ir darbų dėka gerio ir pasitikėjimo tradicija bus tęsiama ir ateityje. Ačiū Jums, tylyti Jūs sėkmė. Tikrai nuoširdžiai dėkoju mūsų neįgaliukų vardu. Ačiū. Tai labai tikrai ačiū. Džiaugiuosi, kad mes bendradarbiavom, bet noriu padėkoti savo kredito unijos valdybai visai, nes kadangi jų sprendimas buvo remti jūsų bendriją. Taip kad ačiū visiems. Susirinkimo darbų atvarkėje buvo svarstoma 11 klausimų. Pasirašyti susirinkimo protokolą išrinktas paskolų komiteto pirmininkas Vladas Tūzovas. Pradėsiu susirinkimą nuo darbų atvarkės, kurią jūs visi gavote
kurie jūs visi gavote užėję ir užsiregistravę į šios dienos susirinkimą. Ir darbotvarkė yra tokia. Pirmas klausimas – stebėtojų tarybos ataskaita ir ataskaitos įvertinimas. Antrasis klausimas – vidaus audito tarnybos ataskaita dėl kredito unijos finansinės ūkinės veiklos ataskaitos įvertinimas. Trečiasis klausimas – valdybos ataskaita ir jos įvertinimas. Ketvirtasis – paskolų komiteto ataskaita ir jos įvertinimas. Penktasis klausimas – metinių finansinių ataskaitų rinkinio ir pelnų paskirstimo nuostolio atlyginimo tvarkos projekto pristatymas. Metinių finansinių ataskaitų rinkinio tvirtinimas, nutarimo dėl pelno paskirstimo, nuostolio dengimo tvarkos priėmimas. Klausimas numeris 6. 2014 m. kredito unijos pajamų ir išlaidų sąmatos tvirtinimas. Septintasis klausimas – kredito unijos valdybos narių pirmininko rinkimas. Aštuntasis – kredito unijos stebėtojų tarybos narių ir pirmininko rinkimas. Devintasis – kredito unijos paskolų komiteto narių ir pirmininko rinkimas. Dešimtasis – metinių išmokų tantiemų kredito unijos vadovams nustatymas. Na ir darbotvarkiai yra numatyti kiti klausimai 11 punktų. Kas už tai, kad priimti šią darbotvarkę ir dirbti pagal ją šiandieną? Susirinkime buvo išklausyta kredito unijos Jonavos žemės stebėtojų tarybos pirmininko Gintaro Stašionio ataskaita. Danguolė Matukevičienė pristatė vidaus audito tarnybos ataskaitą dėl kredito unijos finansinės ūkinės veiklos. Valdybos ataskaitą pateikė valdybos pirmininkas Vitas Vaicekauskas. Vladas Tuzovas perskaitė paskolų komiteto ataskaitą. Kredito unijos Jonavos žemė administracijos vadovė Rita Latviunienė dėkojo paskolų komiteto pirmininkui Vladui Tuzovui ir visiems nariams už gerą ilgametį darbą. Aš norėčiau valdybos stebėtojų tarybos vardu, kartu administracijos vardu ir jūsų vardu padėkoti už tą ilgametį darbą, už tą atsidavimą, už tą rūpestį visos mūsų kredito unijos veikla, jos stabilizavimu, augimu. Ir Vladai, noriu pakviesti jūs čia. Tuzovai kredito unijos Jonavos žemė paskolų komiteto pirmininkui už ilgalaikį darbą paskolų komitete, prisimta atsakomybė bei teisingus sprendimus stiprinant ir plėtojant kredito unijos veiklą. Ačiū labai, Vladai. Nuo visų noriu įteikti sertifikatą ir paauksuotą medalį už tą ilgametį darbą ir atsidavimą kredito unijai. Taip pat padėka kredito unijos paskolų komiteto nariui Liudvikui Mockui už ilgalaikį darbą šiame komitete, prisimta atsakomybė bei teisingus sprendimus stiprinant ir plėtojant kredito unijos veiklą. Ačiū, Liudvikai. Kredito unijos valdybos narių sąrašas nepasikeitė. Valdyboje ir toliau liko Rita Latviunienė, Rimantas Palaima, Kazimieras Stanevičius, Vytas Vaicekauskas ir Albina Žilionis. Valdybos pirmininkų išrinktas Vytas Vaicekauskas. Stebėtojų tarybos pirmininkų liko Gintaras Stašionis, paskolų komiteto nariais išrinkti Remigijus Draugvilas, Romas Janušaitis, Vilma Petronienė, Mindaugas Korupskas ir Ričardas Žebrauskas, paskolų komiteto pirmininkė Vilma Petronienė. Susirinkimo metu buvo pateikta 2013 m. balansinė ataskaita, patvirtintas kitų metų veiklos planas bei kredito unijos pajamų ir išlaidų sąmatą.